Linkim tau daug sėkmės, labai labai tave palaikom ir mylim. Tėte, daug įvaičių. Brangusis, tu pas mane pats geriausias. Aš tavimi tikiu ir įsitikinus, kad pergalė bus mūsų. Sėkmės. Sveiki. Visiems jums norėčiau palinkėti gerų rungtynių. Žinoma, pergalės daug įvaičių taip pat jau nepaleist. O tau, Justinai, žinoma, sulaukti savo šansų ir parodyti, koks tu esi. Pats geriausias, taip? Linuk, tau ir Lietuvos rinktinei linkime kitais pergalės. Mes to širdžiai tikime, kad kartu jūs galite labai daug. Linukas? Ariana, kaip mes šiandien už Lietuvą ir už tėtę sirgsim? Lietuva, Lietuva. Ir palinkėsim mūsų vyrams sėkmės. Sėkmės ir Sūnuolė. Taip plosi tėčiu, kaip futbolą žais, ką? Bučki nusiūs tėčiui. Visiems linkim sėkmės. Liepa, tu linki sėkmės, ką? Tėčiui, dėdėm visiems, kai žais futbolą ir kad visiems sektųsi gerai. Taip? Ką? Paplok visiems dabar. Vaida, linkim tau didžiausios sėkmės, labai tave palaikom, o visiems rinktiniai žaidėjams linkim sužaisti geriausią savo istoriją rungtynę. Sėkmės! Ir už golą! Sveika rinktinė. Džiugu žinoti, kad jūs ir vėl visi kartu susirinkot. Mano pagrindinis palinkėjimas, ko gero, būtų, jog išliktumėt vieningi, kovotumėt iki galo, nepriekaištautumėt vienas kitam, kad jūs suptų tik geros emocijos, o asmeniškai tau, jeigu norėčiau palinkėti atkaklumo, kantrybės ir žinoti, kad ir kas benutiks, kad mes tavim tikim ir labai tave mylim. Sveiki visi, ateinančių rungtynių proga noriu jums palinkėti stiprybės, kantrybės, vieningumo ir žinoma sėkmės. O tą video linkiu išnaudoti visas progas ir parodyti, kas ten geriausias. Mylim ir bučiuojam. Hey, we want to wish you good luck. We are with you and God bless you. Mes savo tėčiui Artūrui ir visi jo komandai norime palinkėti didelės sėkmės ateinančioms rinktinės varžyboms. Jūs tvirti, jūs stiprus, jūs galit. Mes jums tikim. Nusus tėčių bučki. Mes tikrai jums tikim.